Trumpas yra kažkada baręs liberalus, pats būdamas liberalo santara šviesa, kad jie per daug užsiema dekonstrukciją, per mažai teigia ir ragino užsiimti mitoforą, sakydamas, kad intelektualų darbas yra nepalikti tautinės bendruomenės neįrašytos į simbolių sistemą, nepalikti be mitų, nepalikti be ideologijų. Ir Greimas tada kėlė kaip labai svarbu Vilniaus garso arba geležinio vilko mitą. Pasak jo, Lietuva, pasak šio mito, dar turi ką pasakyti pasaulyje. Lietuvos istorija dar nesibaigė, tas šimtas vilkų staugiančių geležiniam vilke reiškia, kad Lietuva dar turi savo istorijos testinumą, turi savo garsą, kurį gali pasaulyje pasakyti. Tai šiuo atveju, Arvydai, kas būtų tas Lietuvos garsas? Ką Lietuva dar galėtų pasakyti pasaulyje? Nu, čia reikia Greimo paklausti, aš dabar, gal iš padangių. Na, žiūrėkit, vis dėlto, buvo konkursas paskelbtas Vilniaus ženklo, ar ne, tas stilizuotas Gedimino pilies bokštas, raudonam fone dabar. Labai bijotina ženklas. Ir kodėl vis dėlto nebuvo sustilizuotas geležinis vilkas? Tai jeigu sakytume apie tą mitą, tai tikrai šitas buvo vertas simbolis daugiau dėmesio, negu pats akmens statinys, ar ne? Nes vis dėlto, matot, mitą turi produkuot gyvas subjektas, ne statinys. Bet ir mitologinis subjektas, tas vilkas. Bet jis yra vat, energijos šaltinis, ar ne, gyvybės klausimas. Tai ir vytis mūsų, aš pažiūrėjau, sugrįžtai už tai, kad vytis būtų valstybinė vėliava pasaulyje. Tautos vėliava reiktų čia, ir garbinga mums darosi šitą šimtmetį, bet jeigu apie Lietuvą, tą vat, mitologinę prašom, gyvybės šaltinis yra vytis, jis turi būti simbolis. Taip kad pražiopsota, geležinis vilkas pražiopsotas. Net nėra normalios, nėra operos apie geležinį vilką, na, pagal atsakus, kas man pagalvoja. Taip sakant, reikia o tos subjektyvių veikėjų, nu, laškėsis, latvių simbolis, viskas. Tai yra simbolinė asmenybė sugalvota 1888 metais, Pumpuras parašė laškės. Jau kai viskas buvo, visos tautos susiformavusios, atsiranda laškės. Arba Kalevo sūnus, nu, Kalevo poveja. Nu, tai prašau, mes neturim net tos gyvybės viso tik dėl kažkos. Mūros atsiranda. Ir laivas, nu, tai jau ta didelė. Ir nedaug dėlė, ką čia šneka vėl ofšorinės sostinės meras, kad nereikia Vyčio Lukiškio aikštė. Nu, tai jis net nematė. Dėkui.